OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nuobodu tu, pastatame televiziją, nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Daugiau nei 20 metų dalinamės kokybiškų langų gamybos patirtimi. Nuolatiniai sprendimų ieškojimai padeda pagaminti labai šiltus, skirtingo profilio, aukštos kokybės, garso izoliavimo ir saugumo standartus atitinkančius langus, didelių gabaritų stumdamas terasos durų sistemas, žiemos sodus, tvirtas medžio aliuminio fasadinės sistemas, medines ir plastikinės lauko duris. Kiekvienam gaminiui skiriame daug energijos, rankų darbo ir žmogiškosios šilumos. Nuolatos diegdami naujoves, išlaikom aukštą produkcijos kokybę. Esame marijampoliečiai. Čia ir kuriame išskirtinumą. Mūsų gaminiais džiaugiasi ne tik lietuviai. Didelę dalį eksportuojame į Jungtinę Karalystę, Airiją, Olandiją, Skandinavijos šalis. Kartu su jumis Sumeda kuria saugesnę, gražesnę, patogesnę, šiltesnę, efektyvesnę aplinką žmonėms ir verslui. Sumeda. Jau 20 metų kartu. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Labas vakaras visiems, kurie šį penktadienio vakarą nusprendėte praleisti su lietuvišku futbolu ir OptiBet lyga. 35-asis turas prasideda būtent šiandien Gargždų mieste, kur čia laukia dvikova Gargždų banga prieš Marijampolę Sūduvą. Du turai lieka OptiBet lygos čempionate ir šiandien vienas iš tų turų prasideda čia ir turnyro lentelė. Viskas labai gražu, sudėliota po 34 rungtynes sužaidusios yra komandos. Ir ta paskutinioji atkarpa buvo toms rungtynėms, kurios anksčiau buvo nukeltos. Tad dabar jau neliko ekipų, kurios būtų sužaidusios mažiau susitikimų už savo varžovus. Viskas gražiai išdėliota ir iki čempionato pabaigos lieka 10 rungtynių. Tos 10 rungtynių atsakys į visus klausimus čempionate. Šiandien gali būti atsakytas vienas klausimas,
į tai, kas užims šeštąją vietą. Ir Marijampolės Sūduva šiandien pergalės atveju galėtų jau dabar žinoti savo galutinę poziciją šiame 2023 metų čempionate. Bet koks kitas rezultatas, turiu minėję, bet kokia kita baigtis, kalbu apie lygiasias arba apie bangos pergalę, reikštų, jog tarp šeštos, aštuntos vietų dar galėtų būti įvairios rotacijos, bet aišku, geriausioje situacijoje užimti šeštąją vietą prieš šias rungtynes ir prieš šį turą yra Marijampolės Sūduva, kuri iškovojo pakankamai solidžią ir skambę pergalę rezultatu 2-0 prieš Šiaulius. Ten, aišku, viskas galėjo pakrypti ir į kitą pusę, tačiau Dovydas Lastauskas galėjo džiaugtis po rungtynių ir atiduoti duoklę dar kartelį savo komandai, kuri paskutiniu metu rinko pakankamai smagiai tuos taškus ir dabar neveltų. Jie yra šeštoje vietoje, kalbant apie Gargždų bangą, kurios sudėti prieš tai matėme. Ši komanda paskutiniu metu patyrė keletą pralaimėjimų, bet iš tikrųjų, jeigu kalbėsime apie šios komandos paskutinius rezultatus, na, buvo pakankamai dideli tarpai ir tie tarpai prasidėjo nuo maždaug spalio 7 dienos, kuomet komanda sužaidė Kaune, Darius ir Girėno stadione prieš Kauno Žalgirį, ten buvo pralaimėta 1-3, tada buvo rinktinių pertrauka ir nežaidė Gargždų banga, spalio 21-ąją jie sugrįžo rungtynėmis čia namuose ir pralaimėjo Vilniaus Riteriams 1-2, ir tada vėl buvo tarpas, kuomet nežaidė jokių rungtynių banga, žiūrėsime, kokia situacija bus kalbant apie šią komandą, bet iš vienos pusės tas tarpas ar tie tarpai pasitarnavo, jog kai kurie žaidėjai grįžo į rotaciją ir šiandien turėsime ir Igną Venskų Gargždų bangos startinėje sudėtyje. Nu, Marijampolės Sūduva tas rungtynes, kurias laimėjo prieš Šiaulius, žaidė spalio 25-ąją, tai buvo vienas iš ankstesnių turų, kuris jau buvo įvykęs anksčiau, bet tos rungtynės buvo nukeltos ir jas sužaidė Sūduva, o prieš tai dar buvo ir pergalė prieš Alytaus Dainavą. Na ir jeigu taip žiūrėti į paskutinių trijų rungtynių atkarpą, dar buvo lygiosios su Telšių Džiugo futbolininkais 0-0. Na ir šiandien tai yra prieš paskutinis turas, bet tai galima sakyti yra paskutinės Gargždų komandos rungtynės šiais metais namų stadione OptiBet lygoje ir prieš 243 dienas savo sezoną pradėjo Gargždų banga OptiBet lygoje. Tai buvo pirmas turas namų rungtynės, kuomet buvo pralaimėta prieš Panevėžį 0-4. Ir štai prabėgus daugybė dienų galimybė pozityvesnėmis nuotaikomis užbaigti namų rungtynių sezoną. Prasidėjo ši dvikova pirmoji minutė. Cesinje tvarkosi kamuolį, bet iškart šalia jo du varžovai, Darius Stankevičius ir Pirogovas, tęsiasi bangos ataka. Na, iš tikrųjų, tos pirmosios minutės yra labai svarbios. Čia pavyksta išvengti kampinio svečiams. Dovydas Lastauskas po paskutinių rungtynių prieš Šiaulius minėjo, kad pirmos 30 minučių nebuvo tos, kuriomis jis džiaugiasi ir, kaip jis sakė, sužaidus maždaug pusvalandį komanda suprato, kaip reikia žaisti. Kažkokių didelių pokyčių eigoje pirmojo kėlinio tose rungtynėse jis nedarė, bet tiesiog komanda priprato, apsiprato, galiausiai galbūt ir prie varžovo priprato ir po maždaug pusvalandžio Sūduva pradėjo žaisti taip, kaip norėtų treneris. Čia negalima tą pirmą pusvalandį žaisti ne taip, kaip suplanuota, kadangi šių dviejų komandų ankstesnėse rungtynėse dažnai krisdavo greitį įvarčiai ir šiemet tai yra ketvirtas kartas, kuomet komandos žaidžia tarpusavyje. Dvi pergalės išgavojo Gargždų banga, vienas iki laimėjo Marijampolės Sūduva ir tie pirmieji du kartai, kuomet žaidė šios komandos tarpusavyje, pirmajame ir antrajame rate, na, tai buvo tos Gargždų komandos pergalės. Balandžio mėnesį Marijampolėje banga laimėjo 2-0, ten pirmą įvartį mušė Dovydas Norvilas 8-ąją minutę, labai greitas įvartis, vėliau dar ir Venskus rungtynių pabaigoje pridėjo gražų įvartį, nu, kuomet komandos žaidė čia Gargžduose vasaros pradžioje, birželio 6-ąją, tuomet banga laimėjo 1-0 ir tada Vilius Piliukaitis jau 4-ąją mačo minutę pasižymėjo įvarčių. Tiesa, grįžtant į tas rungtynes, gerai prisimenu, ten Sūduva turėjo puikių, labai gerų progų ir patys pelnyti įvartį, aišku, ir banga galbūt galėjo ir daugiau nei vieną įvartį pelnyti, bet ten Sūduva tikrai bent 2-3 įvarčius galėjo pelnyti, savo progų jie neišnaudojo
ir Banga tuomet šventė pergalę, bet Sūduva savo varžovus įveikė jau įsibėgėjus vasarą ir rugpjūtį. Trečiojo rato rungtynėse tuomet Marijampolėje Sūduva laimėjo 1-0. 3 minutės sužaista, dabar svečiai kontroliuoja kamuolį ir būtent nuo svečių komandos 11-uko galime pradėti. Matėme jau prieš rungtynes abiejų komandų sudėtis, dabar susipažinsime su jomis šiek tiek atidžiau. Marijampolės Sūduvą treniruoja Dovydas Lastauskas ir šiandien vartuose 12 numeris Giedrius Zenkevičius. Aikštė žaidėjai 5 Žygimantas Baltrūnas, 10 Aivaras Emsis, 13 Maksimas Pirogovas, 14 Artiomas Fedorovas, 15 be abejo komandos kapitonas Aleksandras Živanovičius, 18 numeris Oinola Kajode, 28 Ernestas Burdzilauskas, galima pasveikinti jį dar kartelį su tuo pelnytų įvarčių rungtynėse prieš Šiaulius, taip pat 33 numeris aikštė Igoris Gončaras, taip pat 88 Darius Stankevičius ir 92 Augustas Dubickas. Na, šiandien kiek kitokią sudėtį išrikiavo Dovydas Lastauskas, lyginant su tomis rungtynėmis prieš Šiaulius. Na, tų pokyčių nėra tiek daug, iš tikrųjų vienintelis pakeitimas. Šiandien startinė sudėtį yra Kajodė, o Evgenas Smirnovas yra ant suolo. Praėjusiose rungtynėse situacija buvo priešinga, kuomet ukrainietis buvo startinė sudėtyje ir rungtyniavo gynybos grandyje ir jau antrajame kelinyje buvo suplanuotas keitimas, kuomet Kajodė žengė į aikštę ir šiek tiek pakito taktinis išsidėstymas. Tad šiandien Dovydas Lastauskas nusprendė nuo pirmųjų minučių leisti savo legionierių iš Nigerijos, kuris, aišku, gali žaisti sėkmingai aikštės viduryje ir bėgti į kontratakas, kuomet tik bus tam galimybės. 5 minutė artėjo prie pabaigos. Banga turėjo galimybę pirmąją minutę, ten matėme ataką, dabar Sūduva jau kuris laikas kontroliuoja kamuolį ir galime keliauti prie šeimininkų sudėties. Davidas Afonso treniruoja šią komandą ir šiandien tradiciškai vartuose 55 numeris Mantas Bertašius. Aikštė žaidėjai pradėkime nuo kapitono antro numerio Richardo Šveikausko. 4 numeris Antonio Lara vėl startinėje sudėtyje. 5 numeris Gonzalo Vera grįžtantis į rikiuotę po diskvalifikacijos. 7 numeris Dovydas Norvilas. 10 Vilius Piliukaitis, tai yra du žaidėjai, kurie šį sezoną po įvartį pelnė į Sūduvos vartus. 24 numeris Konstantinas Šulcas, 31 Karlosas Eduardo, 33 Justinas Januševskis, jam rungtynės galbūt taip pat reiškiančio šiek tiek daugiau negu įprastai prieš kitas komandas, kadangi dar visai nesenai Justinas rungtyniavo Marijampolėje, tai yra praėjusiais metais, ir sudėti užbaigė 49 numeris Cesinė ir Ignas Venskus 77 numeris, jo nebuvo ir jis negalėjo žaisti prieš Riterius. Šiandien jis yra startė ir jis taip pat yra vienas iš tų žmonių, kuris mušė įvartį šį sezoną savo varžovams, šios dienos varžovams. Nėra šiandien Roberto Veževičiaus, žaidė jis 90 minučių prieš Riterius ir turėjo gerą galimybę ten bent tašką išgelbėti. Šiandien nėra šio kadaise ir ilgus metus Sūduvoje rungtyniausio žaidėjo. Nėra registruotas šioms rungtynėms ir Sigitas Surbys. Šiandien nėra ir nebus Mato Ambrazaičio, na, šiaip jo gal nelabai ir būtų įprastinėmis sąlygomis, bet rungtyniaujant prieš Vilniaus Riterius, šis jaunas 16 metų žaidėjas buvo mestas į aikštę 15 minučių. Šiandien jo nėra. Vilius Piliukaitis mūsų ekranuose, šalia jo ir Sūduvos komandos krašto gynėjas Gončaras. 8 minutė prasidėjo, kol kas rezultatas yra lygus 0-0. Ignas Venskus artėja prie savo varžovo, kuris atlieka perdavimą į priekį. Ir Šveikauskas. Na, iš tikrųjų, toks rudeniškas oras.
Jeigu žvilgtelėsime į sąlygas, 10 laipsnių yra šiuo metu Gargždų mieste, tačiau vėlgi tradiciškai vakarų Lietuvos kraštui pakankamai vėjuota. Galbūt ne taip vėjuota kaip vakarų Europoje, kur siaučia audros. Čia 8 metrai per sekundę vėjo greitis, kuris šiek tiek sumažina tą oro temperatūrą, kalbant apie jutiminę, iki 7 laipsnių. Bet svarbu nelyja. Šiandien be abejo ant dirbtinės dangos vyksta šios rungtynės. Gargždų banga jau yra pripratusi prie to, kalbant apie Marijampolę Sūduvą. Bent jau kalbant apie rungtynės turėjo atprasti jau nuo žaidimo ant dirbtinės dangos, kadangi pakankamai senokai Sūduva rungtyniavo. Kalbu apie dirbtinės dangos stadioną. Paskutiniu metu daugiausia ant natūralios vėjos tekdavo žaisti Marijampolės ekipai. Rugsėjo antrąją. Sūduviečiai rungtyniavo Kaune. LFF Kauno treniruočių centro stadione. Tada buvo pralaimėta 0-2 prieš Kauno rajono Hegelman ekipą ir po to buvo 6 rungtynės poiliui žaidžiant ant natūralios vėjos. Tiek Marijampolėje, tiek buvo rungtynės Panevėžyje ir tarkim Alytuje. Na ir aišku, aikštė kiek kitokia, negu tarkim buvo paskutiniame Sūduvos mače, kuomet Marijampolėje teisybės dėliai reikia paminėti, jog sunkoka buvo ta aikštė. Šulcas palieka kamulį ir Mantas Bertašius. Ten su juo, čia matome dar kartelį Juri Gončarą. 10 minutė įpusėjo. Na, iš tikrųjų, Sūduvai šiandien lygiosios nebūtų pats blogiausias rezultatas, jeigu Dainava nepateiks staigmenų. Per paskutinius du turus Sūduva sužaidusi šiandien lygiosiomis kontroliuotų situaciją kovoje dėl 6 vietos, bet Dovydas Lastauskas po paskutinių rungtynių sakė, jog tikslas šiandien yra tik pergalė ir 3 taškai. Na ir dar sezono eigoje, kadaise Dovydas Lastauskas, kalbant apie sezono tikslus, labai neišsiplėtė, buvo paminėjęs, kad na, labai toli jis ir komanda į priekį nežiūri, tiesiog yra visada svarbiausios artimiausios rungtynės, bet po praėjusių rungtynių Lastauskas sakė, jog tikslas yra ta 6 vieta ir šiandien ją komanda gali užsitikrinti. Ir tai būtų kiek kitokio masto 6 vieta, jeigu tai palyginsime su praėjusiais metais, kuomet taip pat Sūduva buvo 6, bet tada tai buvo labiau nuvilintis sezonas. Šiais metais ta 6 pozicija būtų geras pasiekimas įvertinant, kokia buvo komanda, kaip ją augo sezono metu. Ir ta 6 vieta iš tikrųjų gundo Dovydą Lastauską ir komandą, ir kaip jis sakė, kad su motyvacija problemų nėra, pakankamai jauna sudėtis, kurioje yra ir patyrusių žaidėjų, dabar dar už Stankevičius baudos aikštelėje, gražiai tvarkosi su kamuliu Kajode. Čia jam nepavyko sėkmingai sužaisti ir dabar jau tenka grįžti į gynybą, kadangi Cesinja pasileidęs į priekį kairiame krašte. Kalbant apie Davido Ponco, nebuvo jis nusivylęs su tuo pralaimėjimu žaidžiant rungtynėse prieš Riterius. Ten tikrai banga turėjo galimybę ir pergalę iškovoti ir arti buvo lygiųjų. Nepavyko, tiesiog varžovų įmušė vienu įvarčiu daugiau. Bet gavo ten progų ir jaunesni komandos žaidėjai, na ir apskritai. Sezono pabaiga Davidui Afonso ir Gargždų komandai nėra pati lengviausia iš tos pusės, jog traumos šiek tiek užklupusios buvo šią ekipą. Karolis Žebrauskas jau pakankamai ilgą laiką nerungtyniauja. Šiandien jis yra registruotas dvikovai. Klausimas, kokios galimybės jo žaisti ir kokia fizinė būklė. Keletas kitų komandos žaidėjų taip pat buvo iškritę. Na, iš kitos pusės banga pakankamai ramiai jaučiasi jau kuris laikas, kuomet tapo aišku, jog ši ekipa neturės vargti kovojant dėl išlikimo, kaip tarkim buvo užpraeitą sezoną. Cesinė mūsų ekranuose.
taip ir lieko kol kas su keturiais įvarčiais. Visus juos jis pelnė dar žaisdamas mėlynai baltų gretose. O čia ir Giedrius Zenkevičius. Visai nesenai spalio pabaigoje paminėjęs ir savo 26-ąjį gimtadienį. Daug ką galbūt ir nustebinęs šiame sezone savo gerais pasirodymais, ginant Marijampolės komandos vartus. Geras jo sezonas, nepaisant to, kad buvo ir trumpam ir iškritęs iš rikiuotės. Reikėjo laiko sugrįžti, bet sugrįžo ir paskutiniajame mače Giedrius Zenkevičius taip pat rungtyniavo solidžiai, atrėmė keletą pavojingų Šiaulių komandos bandymų. Su Šiauliais dar kartelį jėgas turės galimybę pasitikrinti ir Gargždų Banga. Tai bus jau paskutinio 36-ojo turo rungtynės lapkričio 12 dieną. Na, iš tikrųjų, minėjau tas oro sąlygas, galbūt po šios situacijos. Fiodorovo bandymas ir Mantas Bertašius gaudo kamuolį dviem rankomis. Kalbėjau apie vėjo greitį, na, netgi į telefoną atėjo pranešimas apie galimas audras pajūryje. Būkite atsargus ir be abejo, manyčiau, puikus pasirinkimas. Pakankamai vėsų penktadienio vakarą leisti su futbolu. Šiandien tai aišku vienintelės OptiBet lygos rungtynės. Bet rytoj ir poryt bus pasiūlyta ir daugiau susitikimų, kuomet ir bus sužaistas pilnas 35-asis turas. Čia perdamas į priekį tiesiog palieka kamuolį Giedrius Zenkevičius. Sekė situaciją, pasaugojo tą epizodą ir komandos gynėjai. Dovydas Norvilas išmuša kamuolį už aikštės ribų. Ir pirmo kelinio trečdalis jau prabėgo. Minėjau, tai yra paskutinės Gargždų komandos rungtynės namuose šiais metais. Kalbu apie lygą. Minėjau tą pirmąjį pasirodymą kovo penktąją. O apskritai, jeigu žiūrėsime visą sezoną, čia pražanga buvo prieš vartininką, beje, nepristačiau ir šių rungtynių teisėjų brigados, Dovydas Švegžda, kartu su savo asistentais, Dominikas Norkus Marius Tubis ir ketvirtasis sekretoriato teisėjas Mantas Ličkus, inspektorius Šarūnas Tamulynas. O kalbant apie bangos pasirodymus čia Gargždų miesto dirbtinės dangos stadione, šiais metais 4 pergalės, 3 lygiosios ir 10 pralaimėjimų, 15 taškų namuose surinko banga šiais metais ir jeigu taip žiūrėti vien tik į plikus skaičius, išvykose netgi buvo daugiau taškų surinkta, 18. Ir dar tas skaičius gali padidėti, aišku, gali padidėti ir taškų skaičius iškovotas Gargždų mieste. Praėjusiais metais banga namuose 3 kart laimėjo, 7 kart sužaidė lygiosiomis, 8 kartus pralaimėjo, surinko 16 taškų. Šiais metais yra galimybė pagerinti šį skaičių, tačiau reikia pergalės. Na, o tuo pačiu, kaip banga žaidžia paskutinės namų rungtynės, tai Sūduva žaidžia paskutinės išvykos rungtynės, kadangi čempionato finišas Sūduvai numatytas Marijampolėje. Už kiek daugiau nei savaitės, kuomet laukia rungtynės prieš Vilniaus Riterius ir ten gali būti karšta, kalbant iš tos pusės, jog ta dvikova gali dar daug lemti Riteriams. Na, tie turbūt įdomiausi klausimai liko kovoje dėl 9 vietos ir kovoje dėl 3 pozicijos.
Šiandien šios rungtynės, jeigu kalbėsime apie turnyro lentelę, yra aktualios, aišku, šioms dviejoms komandoms ir Dainavai. Dainava šiuo metu yra 8 ir norint jiems pakilti aukščiau, na, iš tikrųjų bus sudėtinga, kadangi jų tvarkaraštis čempionato finiše jiems serviruoja Panevėžį ir Vilniaus Žalgirį, aišku, komandos, kurios jau užsitikrinusios savąsias vietas. Vienintelės, beje, dvi tokios kol kas lygoje, bet tai yra vis tiek pirmaujančios ekipos. Apylygių futbolo matome. Baltrūnas. Živanovičius Dubickui. Šiandien 4 gynėjų linija rungtyniauja Sūduva. Cesinė. Prieš į Živanovičius ir labai tvarkingai susitvarko kapitonas. Tiesiog perima kamulį ir jau pats pradeda savo komandos ataką. Vėliau ten buvo pražanga. Živanovičius dar ir prie Emsio prieina. Dubickas. Vėl Živai. Stankevičius. Čia praranda kamuolys, Gonzalo Viera, geras jo perdamas iškart Venskui, klaida, kuri gali brangiai kainuoti, Venskus bando tiesiog užsitaisyti kamuolį smūgiui, bet Živanovičius nukreipia kamuolį į kampinį. Labai greit, ant banga bandė išnaudoti varžovų klaidą, Gonzalo Viera kamuolį perėmė iškart. Venskui į priekį, na, bet Venskus šiais metais, jeigu muša, tai muša po 80 minutės. 4 įvarčiai ir visi jie pasiekti būtent rungtynių pabaigose. Štai toks perdamas pažymė, dar vienas perdamas ir čia, jeigu būtų buvęs geresnis smūgis iš Konstantino Šulco, tai galėjo sukelti ir daugiau problemų su Duvos vartininkui. Bet smūgis nesigavo. Toks, kokio galbūt norėtų pats ukrainietis. Ir tenka tiesiog grįžti į gynybą. Cesinė. Praranda kamuolį Brazilas. O vėliau teisėjo švilpukas fiksuojantis pražangą. Dovidas Norvilas. Čia panašu buvo neteisus. Aivaras Emsis dar kartelį buvo pargriautas. 5 įvarčiai šiame sezone. Aišku, nemaža dalis jų realizuojant 11 metrų baudinius. 3 baudiniai buvo realizuoti. Na, baudiniai, tas žodis, kuris dažniausiai kalbant apie bangą rungtynių metu yra nevartojamas. Kadangi tiesiog banga yra vienintelė ir toliau, ko ekipa čempionate, kuri dar nėra mušusi nei vieno 11 metrų baudinio. Čia vėl ten Aivaras Emsis įvykių sukūrėje, šiek tiek susižeidė, bet jau matau atsistojo ir šiek tiek šlupčioje, bet bando išsivaikščioti ir matome vėl, kuomet ekipo atakuoja kelią ranką Emsis į viršų, norėjo perdumo, štai taip. Išpildė situaciją Fedorovas, uždirbo kampinį. Emsis galbūt ir norėjo ten perdamų, ar matėme. Buvo replikų komandos draugui, bet Sūduva turės galimybę atakuoti. Stankevičius prie kampinio gairelės. Mantas Bertašius kamuolį lietė, bet ataka vis dar tęsiasi. Fedorovas Bertašius. Pavojinga ten situacija. Ir Živanovičius.
Galėjo savo nestandartinį įvartį pelnyti negalvo ar ne standartinės situacijos metu, o tiesiog pribėgdamas ir pataisydamas komandos draugo smūgį, bet viskas baigėsi dar vienu kampiniu. Stankevičius jau tiesa kitame kampe. Šį kartą tokie namų darbai. Fiodorovas. Ir ne pirmas jo bandymas. Mantas Bertašius šį kartą užtikrintai susitvarko su ta situacija. Kamuolys atrodo, jog paliko aikštės ribas, bet panašu, kad sugebėjo išlaikyti ten kamuolį aikštėje, bent jau teisėjų toks sprendimas, leisti komandom žaisti, Piliukaitis, jo perdamas link Venskaus, Zenkevičius neina iš vartų, Ignas Venskus yra greunamas ir čia 11 metrų pirmo baudinio žaidžiant bangai nebus. Davidas Aponso skėsčio rankomis. Dar kartelį turbūt matysime tą situaciją. Venskus pasileidžia į priekį. Zenkevičius ten iš pradžių šiek tiek sudvėjojo, galbūt ir palikti vartus, bet liko vartų aikštelėje. Nu, ten Dubickas iš kart atsitraukė, kuomet tik varžovas griuvo ir Doda Švėgžda savo gestu parodė, jog baudinio nebus. Živanovičius. Pirmoji kėlinio dalis jau baigėsi. 25 minutė įpusėjo Dubickas. Jo perdamas į priekį Gončaras. Dešinėje Stankevičius ir Gonzalo Vieira. Šį kartą labiau patyrę žaidėjas perėmė kamuolį. Cesinija labai greitas, bet to greičio čia neužtenka. Dubickas varžovą nuo kamulio atitvėrė. Galbūt ir daugiau buvo tikėtasi iš Brazilo, kuris visai nesenai buvo mūsų ekranuose, kuomet jis papildė bangą. Nebuvo jis labai stabilų žaidėjas, kuomet dar rungtyniavo Hegelman ekipoje, bet kartais ten sublizgėdavo. Aišku, turėjo gerų pasirodymų ir rungtyniaujant Tigro ekipoje. Bet tie geri pasirodymai tiesiog skaičiais nebuvo įprasminti. Vienas rezultatyvus perdamas žaidžiant bangos gretose. Čia štai toks. Smūgis ir Zenkevičius su juo susitvarkė. Matome ten kampe ir Tigro ekipą, na, jūs neturite galimybės matyti, bet centrinė ta tribūna taip pat pakankamai gausiai užpildyta, nepaisant to, jog yra ir penktadienio vakaras ir galbūt šiek tiek vėsu, bet žiūrovai, kurie nusprendė čia atvykti, palaikyti bangą, tą padarė ir banga vėl turi galimybę džiuginti savo sirgalius, ne vien tik žaidimu, ne vien tik pasirodymais aikštėje, tačiau ir apskritai tomis veiklomis aplink, kas vyksta. Buvo organizuojama reisena, na ir banga kaip klubas tiesiog daro daug dalykų. Kas iš tikrųjų labai smagu ir Marijampolė Sūduva yra iš tos pusės taip pat. Panaši, jog tų veiklų, tų iniciatyvų yra nemažai. Kol kas rezultatas čia 0-0. Greito įvarčio šiandien neturime. Kuomet laimėjo Sūduva, tada įvartis krito antrajame kelinyje. Živanovičius pirmas prie kamulio.
Karlosas Eduardo. Kovo aikštės viduryje. Baltrūnas pralaimėjo vis tik ten tą kovą ir dabar su kamuliu Piliukaitis. Išsaugo kamulį savo komandai. Iš Vilniaus Žalgirio pasiskolintas žaidėjas. Na, daug tų skolintų žaidėjų yra ir Sūduvos komandoje. Tas pats Darius Stankevičius. Baltrūnas. Jo, perdamas į priekį tenko jodė. Šveikauskas. Bertašiui ir šis į priekį. Bando perimti kamuolį Sūduva, to padaryti nepavyko. Norvilas ten panašus lysteli ir perdamas šiek tiek per stiprus. Priekyje esančiam Venskui, kuris šiandien kelis kartus buvo labai sėkmingai paieškotas. Na, šiaip Banga yra beje pati nerezultatyviausia čempionato komanda. Tikrai pakankamai mažai įvarčių muša Davido Afonso auklėtiniai, bet sugeba kartais bent jau tą vieną įvartį surasti ir taip tas pergalės ar taškus rinktis. Iš viso šiaip šiais metais 21 pelnytas įvartis per 34 žaistas rungtynes, na tai yra vos po 0,6 įvarčio per dvikovą. Ir net pusėje rungtynių Banga apskritai nebuvo mušusi. Kalbant apie Sūduvą, tai yra šiek tiek rezultatyvesnė komanda, kuri per tą patį rungtynių kiekį 7 įvarčiais daugiau už varžovus pelnė. Tiesa, 7 daugiau ir praleido, tada tas įmuštų ir praleistų įvarčių balansas yra lygus čia nuošalėje. Fedorovas. Tarpusavio rungtynių rezultatus jau minėjau, tad kol kas tą pranašumą turi Banga. Ir jeigu šiandien jį laimėtų ar būtų sužaista lygiosiomis, na tada tą pranašumą ir turėtų Banga, o jeigu Sūduva minėjau laimės, jį tiesiog galės nežiūrėti į tarpusavio rungtynių pranašumus, o tiesiog jie užsitikrintų tada 6 vietą. Pražanga ten aikštės viduryje, prasidėjus 32 minutei. Sūduva įžaidžia kamuolį. Augustas Dubickas. Živanovičius pats eina į priekį, palikę savo gynybinės pozicijas. Ten atsitraukęs ir Pirogovas. Kajodė į kraštą Gončiarui, ataka per dešinį kraštą, perdamas į baudos aikštelę, čia bandymas gražiai smūgiuoti, nepavykęs pirmas smūgis Fedorovas. Aktyvus ukrainietis, ne viskas jam šiandien pavyksta, bet matomas dažnai yra Artiomas. Ernestas Burdzilauskas. Išklausė Daudo pastabas. Na, iš tikrųjų smagu dėl Ernesto. Ir kad tą įvartį pelnė praėjusiame mače, bet ne tik dėl pačio įvarčio, o taip o
smagu dėl to, kiek ir galimybių gauna Burdzilauskas ir kokį žaidimą jis dažniausiai demonstruoja. Čia ir toliau su kamuliu išlieka banga, Karlsas Eduardo ten atrodo buvo, sugebėjo kažkokiu tai būdu išsaugoti kamulį. Ir norėtų dar kampinio Brazilas, bet tenka nustebusių žvilgsnių tiesiog grįžti atgal, nors momentas buvo pagirtinas, kaip su kamuliu išliko Eduardo ten baudos aikštelėje. Ernestas norėjo greitai įmesti kamulį, jam buvo sutrukdyta, bet net ir ne jo komandos kamulys. Šulcas. Venskus ten. Buvo prie jo Dubickas, atskubėjo ir krašto gynėjas. Cesinė. Užsitaiso, bet sustabdytas yra jis. Fiodorovas įsibėgėja. Aišku, stebi tą situaciją, emsis ir jau laukia progos sportuoti. Kajodė ten taip pat priekyje. Na, pats Dodas Lastauskas minėjo, kad nieko čia paslaptingo, jokios paslapties. Komanda turi greitus atakuojančius žaidėjus ir tiesiog dažnai tą bando išnaudoti. Baltrūnas. Stankevičius. Kajodė. Prieš jį Januševskis. Dar vienas perdamas į baudos aikštelę. Gončaras. Šalia yra ir Burdzilauskas. Antrajame aukšte ten banga tvarkus ir galiausiai atsimuša. Pražanga. Turėsime baudos smūgį. Antonio Lara čia. Na, Dovydas Lastauskas sakė, kad su motivacija jokių problemų. Davidas Afonso sakė, jog dirba taip pat ir kartu su Robertu Vėževičiumi ir na, bandoma motivuoti komandą, bet kaip sakė, turbūt jeigu pralaimėta buvo Riteriams, kai kur galbūt tos motivacijos ir buvo mažiau negu varžovams. Kas kažkiek aišku suprantama, kuomet buvo pralaimėta Riteriams, na, šiai komandai tos rungtynės buvo didesnės svarbos. Reikalinga ten medicininė pagalba, tada Sūduva tęs žaidimą be vieno iš žaidėjų. Šis standartas baigėsi tiesiog, jo kamuolys iškeliavo už aikštės ribų. Ir Mantas Bertašius mūsų ekranuose. Šiandien beje jo įpėdiniai yra jaunieji, Lukas Grinkevičius ir Lukas Mardosa, nėra Kornelijaus Milingio, kuris šiaip įprastai būdavo tas antras vartininkas, sezono pradžioje netgi ir pirmas. Banga nori kamulio savo ir tą palankų savo šilpuką gavo. Konstantinas Šulcas. Kol kas apylygės rungtynės, rezultatas 0-0. Iš esmės atspindi rungtynių eigą. Buvo vienas kitas epizodas tiek vienoje, tiek kitoje aikštės pusėje. Čia pirmoji geltona kortelė. Ir Ernestas Burdzilauskas. Atrodo, jis išvydo tą geltoną kortelę. Ir tai reiškia, jog paskutiniajame ture Ernestas nežais. Dar kartelį šis epizodas. Štai čia.
Ernestas užkabino varžovo koją, nu ten buvo daug kovos ir iki tol. Na ir Ernestui tai buvo 8-oji geltona kortelė, tad rungtynėse prieš Riterius šio žaidėjo aikštėje neišvysime. Ar dar tos rungtynės kažką Sūduvai lems, na priklauso kaip komanda šiandien sužais. Gali būti ir taip, jog jau bus aišku, jog ekipa bus šešta ir tos rungtynės nieko nelems, kai jodė tikrai pabandys tą padaryti, jog šiandien komanda iškovotų pergalę, jo perdėmas. Karlosas Eduardo tiesiog nuima kamuolį nuo Emsio ir nukreipia jį už galinės linijos, tai reiškia kampinį. Dar vienas kampinis ir tų kampinių matome pakankamai nemažai. Kalbant apie Marijampolės ekipą, ypatingai antroje kėlinio pusėje. O dabar jau banga gali pasileisti į kontrataką ir tai gali būti pavojinga. Venskus ir Cesinė, tiesa, ir šeši Sūduvos komandos žaidėjai. Sugrįžęs čia dabar ir Fedorovas. Na ir sunku, kuomet esi dviese prieš šešis. Na, pagal neoficialią statistiką, Sūduva kol kas daugiau laiko kontroliuoja kamuolį. 61% prieš 39%. Kampiniai taip pat pagal neoficialius skaičius 3-1, nors dėl Sūduvos dar reiktų perbėgti tą kėlinį, jog tikrai paskaičiuoti, ar ne daugiau buvo tų kampinių. Antonio Lara. Dar vienas jo pašnekesys su šių rungtynių aikštės teisėjų. Dar vienas standartas. Prieš tai matėme panašią situaciją, praktiškai tas pats ir taškas, kur yra kamuolys. Pažiūrėsime, kaip šį kartą seksis išpildyti šį standartą Pirogovų ir jo komandos draugams. Vienas iš Sūduvos taip pat šio sezono lyderių. Galbūt kartais netgi kiek mažiau apkalbamas. Pirmojo sezono pusėje taip pat buvo iškritęs iš rikiuotės. Na, tų problemų dėl traumų viso sezono metu turėjo ir Sūduva, ne tik banga turi problemų paskutiniu metu. Čia štai toks bandymas, Mantas Bertašius. Spaudžia kamuolį. Smūgis į vartų plotą. Artėja prie pabaigos pirmas kėlinys. Cesinė atgal. Šiaip banga šiuo metu yra patyrusi 3 pralaimėjimus A lygoje. Ir tai yra šią akimirką ilgiausia tokia serija, kalbant apie visas komandas. Bet tai nėra pirmas kartas, kuomet banga pralaimi 3 kart po eiliui. Buvo ir balandį tokia serija, bet tada buvo pralaimėta 3 šiuo metu pirmaujančioms čempionato komandoms Vilniaus Žalgiriui, Panevėžiui ir Šiauliams. Čia kampinis. Dabar banga yra pralaimėjusi Riteriams, Kauno Žalgirio ir Hegelman komandai. Dabar jau Zenkevičius rankose kamuolys, jo perdamas toli į priekį, stengiantis greitai pradėti komandos ataką. Kojede ten kamuolį savo ekipą išsaugojo, bet dabar jau tiesiog jį reikės gražinti išsimetant. Šiame taške, kuomet jau visi bango žaidėjai sugrįžė į pozicijas. Na,
Paskutinę pergalę banga pasiekė jau prieš kiek daugiau nei mėnesį, rugsėjo 23, kuomet buvo nugalėtas Džiugas. Vėlgi po Venskaus įvarčio. Gončaras čia, šalia jo ir Piliukaitis. Šveikauskas. Ten gerai sužaidė gynyboje, būdamas prie Emsio. Lara. Jo perdamas į priekį Cesinė. Prieš į Živanovičius. Jungiasi į ataką ir Karlsas Eduardo krašte. O dabar Piliukaitis tiesiog perima kamuolį. Komandos kapitonas Januševskiui. Minėjau, banga daug nemuša, bet reikia paminėti be abejo, kad komanda pakankamai mažai ir praleidžia. Čia Igno Venskaus bandymas galva. Aukštas žaidėjas, kuriam aišku galima siūsti tokius kamulius. Smūgis buvo šalia vartų. ...45 minutė jau prasidėjo. Zenkevičius niekur neskuba. Na, manyčiau, kad... ...dėsninga, jog pirmas kėlinys taip ir pasibaigtų. Tiesa, Ignas Venskus čia dar kartelė, šį kart nieko nelaukdamas. Priekėje rungtyniaujantis dar pakankamai jaunos žaidėjas buvo pastebimas atakose pirmajame kelinė. Aišku, savuosius lyderius puolime turėjo ir Suduva. Viena minutė yra kompensuota pirmoje rungtynių pusėje. Pridėtas laikas jau prasidėjo, jeigu per jį nieko tokio ryškesnio nenutiks. Dodas Švėgžda visai netrukus sušvilps pirmo kelnio pabaigą. Banga bus su kamuliu. Tiesa, savo aikštės pusėje. Pakankamai tolimas perdamas į priekį. Paskutinės sekundės, Ignas Venskus, Cesinė ten krašte, bet Dubickas savo vietoje, ten dar buvo ir nuošalė užfiksuota ir būtent su ta nuošalė ir baigėsi. Pirmasis kėlinys, rezultatas yra 0-0, kol kas niekam nepavyko šiandien čia pasižymėti, bet mūsų dar laukia antrasis kėlinys, kviečiu niekur toli nepabėgti, visai netrukus sugrįšime.
OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas radio centras. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet A lygoje sužaistos ketverios nukeltų turų rungtynės, po kurių trečios turnyro lentelės vietos ateitis taip ir nepaaiškėjo. Pirmosios rungtynės buvo žaidžiamos Marijampolėje, kur vietos Sūduva 2-0 pranoko Šiaulių futbolininkus. Abu įvarčius Dovido Lastausko auklėtiniai sumušė antrajame kelnyje. 66 minutę pasižymėjo Ernestas Burdziliauskas. O taip, Sūduva mušė pirmąjį įvartį. O 82-ąją pranašumą padvigubino ir pergalę Sūduvai užtikrino po keitimo pasirodęs Ibrahimas Olasibikanas. Smūgis ir krenta antrasis rungtynių įvartis. Nors Marijampolės ekipai likusi sezono atkarpa didelės įtakos neturi, antrą pergalę iš eilės iškovojusi Sūduva iš šeštos vietos išstūmė Gargždų Bangą. Labai labai džiaugiuosi, didžiuojuosi vaikinam. Praeitos rungtynės dabar gal nebuvo tiek taktiškos, techniškos rungtynės, bet vaikinai labai didelį norą, labai didelį širdį paliko aikštėje. Tuo metu Šiauliams šis pralaimėjimas buvo ne tik netikėtas, bet ir sukėlęs dar daugiau įtampos kovoje dėl trečios vietos. Po pralaimėjimo Marijampolėje Mindaugo Čiapo auklėtiniai Kauno rajono Hegelman futbolininkus lenkė tik tai vienu tašku. Tačiau, kaip paaiškėjo vėliau, Andriaus Kerlos auklėtiniai pasinaudoti progą šokti į trečią vietą nesugebėjo. Teorinės galimybės iki jos pakilti išsaugojo ir Kauno Žalgirio futbolininkai paskutinę akimirką išplėšė lygiąsias 1-1 su Panevėžio futbolininkais. Išsiveržti į priekį Nerijaus Mačiulio auklėtiniai progą turėjo jau pirmojo kėlinio pabaigoje, tačiau Edvinui Girdvainiui realizuoti 11 metrų baudinio nepavyko. Šis užsimoja ir Vytautas Černiauskas atremė baudinį. Savo šansų neišnaudoja kauniečiai galiausiai buvo nubausti. Kai 74-ąją minutę po Jeffrey Sarpongo perdavimo pasižymėjo pastarajame rinktinių lange blizgėjęs Pijus Širvys. Perdavimas ir čia smūgis ir įvartis. Visgi jo tikslaus smūgio iškovoti pergalį neužteko, o tuo pasirūpino nerealizuotą baudinį kompensavęs Girdvainis, išlyginamą į įvartį pelnęs 93-ąją minutę. Čia štai toks įvartis! Gino Letieri vadovaujamam Panevėžio klubui išbarstyti taškai nieko nereiškia. Aukštaitijos sostinės ekipa dar praėjusiame mače su Kauno rajono Hegelman užsitikrino istorinį nugalėtojų titulą. Sekmadienį Kaune Žalgirio futbolininkai vėl stojo į kovą, šį kartą su Andriaus Kerlos vadovaujama Hegelman ekipa, kurią sutriuškino 4-0. Jau penktą rungtynių minutę po Grato Sirgėdo perdavimo į baudos aikštelę pasižymėjo Vilius Armanavičius. Grato Sirgėdas perdamas į baudos aikštelę ir įvartį. 49 minutę rezultatą padvigubino Jasonas Noslinas. Perdavimas ir kamuolys vartuose. Dar po 15 minučių rungtynių likimą išsprendė Artūras Dolžnikovas. Dolžnikovas smogis ir 3-0.
O jau per teisėjo pridėtą laiką svečių triuškinimą užbaigė Juma Suva. Su čia dar vienas smūgis ir dar vienas įvartis 4-0. Hegelman ekipa visą antrą kėlinį turėjo verstis be dvi geltonas korteles pirmajame užsidirbusio Hugo Figueiredo, kuris komandai nepadės ir artėjančiame mače su Vilniaus Žalgiriu. Tikrai niekas čia nevažiavo ir neplanavo atvažiuoti ir tai pralošti. Esame nusivylę, nes na, tai, ką padarėme šį sezoną, nuo birželio mėnesio taip vyjome Šiaulius, jau priartėjome, vienas taškas lyko ir ateiti svarbiausias rungtynės sezono ir na, aš kalbu apie atsakomybę. Lygiosios su Panevėžiu ir pirmą sezono pergalę prieš Hegelman Kauno Žalgiriui paliko teorinės viltis kovoti dėl bronzos, tačiau tam pasiekti bus reikalingos ne tik abi pergalės, bet ir Šiaulių bei Hegelman klubtelėjimai. Su pastarąja komanda Kauno Žalgiriui dar teks susitikti paskutiniajame čempionato ture. Nuo to laiko, kai spalį iš atleisto Mariaus Stankevičiaus Kauno Žalgirio vairą perėmė Mačiulis, komanda iškovojo 3 pergalės ir kartą sužaidė lygiosiomis. Išlaikyti tokias tendencijas Kauno Žalgiris privalės ir paskutiniuosiuose 2 mačuose su Riteriais ir Hegelman. Visos komandos pagal sužaistas rungtynes išsilygino pirmadienį, kuomet nukeltame 32 turo mače lygiosiomis 1-1 sužaidė Šiauliai ir Panevėžys. Į priekį pirmieji 23 minutę išsiveržė Mindaugo Čepo auklėtiniai, kuomet Danielis Ramanovskis išrašė 11 rezultatyvų perdėjimą, o 14 sezono įvartį pelnė rezultatyviausias čempionato lietuvis Eligijus Jankauskas. Visgi išsaugoti pranašumo iki rungtynių pabaigos Šiauliams nepavyko, nes 63 minutę rezultatą išlygino Rugpjūtį prie komandos prisijungęs Kartvelas Nika Kačiauskas. Nors per 2 nukeltas rungtynes Šiaulių komanda sugebėjo iškovoti tik tašką, jai stipriai pagelbėjo prieš tai Kauno Žalgirio iškovotą pergalę prieš Hegelman. Pastarąją ekipą Čepo auklėtiniai lenkė 2 taškais, be to likusias 2 rungtynes žais su apatinės lentelės dalies komandomis – Džiugu ir Banga. Tuo metu prieš Šiaulius šį sezoną nepralaimėję panevežiečiai metus užbaigs akistatomis su Alytaus Dainava ir Telšių Džiugu. Paskutiniai 2 turai bus kertiniai išaiškinti ir apatinės lentelės dalies batalijas. Paskutinę vietą užimančius Vilniaus Riterius nuo Džiugo skiria tik tai taškas. Be to, sostinės ekipai sezono pabaiga nusimato kiek paprastesnė – kovomis su Kauno Žalgiriu ir Marijampolės Sūduva. Tuo metu Džiugas paskutinėje sezono atkarpoje susitiks su prizinės vietas užimančiu Panevėžiu ir Šiauliais. Susitiksime kito turo apžvalgoje. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai, OptiBet, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Rūpintis jumis mums taip įprasta. Kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Lažybos, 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 OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nuobodu tu! Pastatame televiziją, nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams GO3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams GO3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė – taip lengviau. Daugiau nei 20 metų dalinamės kokybiškų langų gamybos patirtimi. Nuolatiniai sprendimų ieškojimai padeda pagaminti labai šiltus, skirtingo profilio, aukštos kokybės, garso izoliavimo ir saugumo standartus atitinkančius langus, didelių gabaritų stumdamas terasos durų sistemas, žiemos sodus, tvirtas medžio aliuminio fasadinės sistemas, medines ir plastikinės lauko duris. Kiekvienam gaminiui skiriame daug energijos, rankų darbo ir žmogiškosios šilumos.
Nuolatos dėkdami naujoves, išlaikom aukštą produkcijos kokybę. Esame marijampoliečiai. Čia ir kuriame išskirtinumą. Mūsų gaminiais džiaugiasi ne tik lietuviai. Didelę dalį eksportuojame į Jungtinę karalystę, Airiją, Olandiją, Skandinavijos šalis. Kartu su jumis Sumeda kuria saugesnę, gražesnę, patogesnę, šiltesnę, efektyvesnę aplinką žmonėms ir verslui. Sumeda jau 20 metų kartu. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sugrįžo žaidėjai aikštė, sugrįžtame ir mes į Gargždų miestą ir čia tęsime rungtynes, tęsime šią tiesioginę transliaciją. Ignas Venskus pasiruošęs pradėti antrąjį kelinį. 0-0 kol kas po pirmųjų 45 minučių, iš tikrųjų pakankamai gyvas ir visai smagus gavosi pirmas kelinis, galbūt buvo atkarpų, kuomet aikštėje buvo mažiau veiksmo, bet tų smūgių matėme ir jeigu kalbėsime apie Marijampolės Sūduvos atakas, ten visi smūgiai baigdavosi smūgiais į vartų plotą, Artiomas Fedorovas vienoje situacijoje net kelis kartus bandė iš eilės smūgiuoti ir pridarė šiek tiek nemalonumų Mantui Bertašiui, tas pats Aivaras Emsis ieškodavo savųjų galimybių. Na, kalbant apie Gargždų bangą, Ignas Venskus ten kelis sykius buvo pasiūstas į priekį su gerais perdamais. Vienoje situacijoje Venskus norėjo 11 metrų baudinio, kitame epizode Živanovičius puikiai sužaidė gynyboje. Čia Tigrų ekipo ir ištikimiausi komandos gerbėjai. Buvo trumpam išmėstelėje mūsų ekranuose tik prasidėjus šiam keliniui. Keitimų per pertrauką atlikta nebuvo, Karlosas Eduardo čia prasižengė, bet atrodo pats šiek tiek ir susižeidė. Žygimontas Baltrūnas mūsų ekranuose prieš jį buvo prasižengta. Dubickas. Jo perdamas į priekį ir Mantas Bertašius su kamuliu. Pradėkime galbūt nuo šio vartininko varžovo, tuo pačiu ir kolegos, kalbant apie vartininkus, Giedrius Zenkevičius. Marijampolės Sūduvos vartuose 12 numeris, aikštė žaidėjai 5 Žygimantas Baltrūnas, 10 Aivaras Emsis, 13 Maksimas Pirogovas, 14 Artiomas Fedorovas, 15 kapitonas Aleksandras Živanovičius, 18 Ainlolako judė, Fedorovas kairiajame krašte prieš Januševskis ir Šveikauskas. Aišku, pavojinga situacija, nes na tokie epizodai gali baigtis įvarčių į savus vartus, kai jau kartais tas kojos kyštelėjimas baigėsi nesėkmingai. Šį kartą viskas baigėsi gerai, kampinis pirmajame kelinė kalbėjau apie kampinius. Taip, ketvirtas dabar yra Sūduvos kampinis, 4-2 jie pagal kampinius pirmauja. Ir po šio kampinio bus galima pratesti komandos sudėti. Baltrūno geras perdamas šiaip ten į vartų aikštelę, vėliau pražanga. Staptaliau ties kojode, taip pat aikštė 28 numeris Ernestas Burdzilauskas, 33 Igoris Gončaras, 88 Darius Stankevičius ir 92 Augustas Dubickas. Komanda treniruoja Dovydas Lastauskas. Na ir Gargždų banga. Pirmajame kelinėje atlikusi daugiau smūgių, bet mažiau smūgių vartų plotą. Vienas toks ir 5 šalia vartų. Bei du kampiniai. Tokia bangos statistika pirmajame kelinėje. O ją kūrė vartininkas 55 numeris Mantas Bertašius.
aikštės žaidėjai kapitonas antrasis numeris Ričardas Švaikauskas, ketvirtas Antonio Lara, penktas Gonzalo Veira, septintas Dovydas Norvilas, dešimtas Vilius Piliukaitis, 24-asis Konstantinas Šulcas, 31-asis Karlosas Eduardo, 33-asis Justinas Januševskis, 49-as numeris aikštėje Cesinė ir 77-asis Ignas Venskus. Kol kas pakankamai ramios tos pirmosios kelios minutės. Na dar paskutinis akcentas iš pirmojo kelinio viena geltona kortelė buvo parodyta, Ernestas Burzilauskas ją užsidirbo. Davidas Afonso labai piktas. Ernestas Burzilauskas šalia Dovido. Daug šiandien tokių pašneikesių buvo ir pirmajame kelinėje, kurie tiesiog baigdavosi įspėjimais. Na šiaip šiandien vienas iš įdomesnių faktų po šios situacijos. Giedrius Zenkevičius sugauna kamuolį ir ruošiasi pradėti ataką. Nu, iš tų įdomesnių faktų šiandien susitinka du iš trijų jauniausi treneriai, treniruojantis lygos komandas. Dodas Lastauskas yra pats jauniausias, jam vos 29, gavo jis ir jau vieną apdovanojimą kaip geriausias rugpjūčio mėnesio treneris. Na, bet kaip pats sakė, kad jo indėlis yra tik 10%, na, sakyčiau, jis yra didesnis, šiek tiek galbūt save ir nuvertino. Dovydas Lastauskas, na, galbūt ne kiek save nuvertino, kiek, aišku, norėjo atiduoti duoklę komandai, kas yra savaime suprantama, ir jeigu kalbėsime apie Marijampolio Sūduvą, na, turbūt ir reikėtų kalbėti ne apie kažkokias konkrečias pavardes, o apie visą komandą, bet pasidžiaugė Lastauskas tuo apdovanojimu, aišku, ir komandos pasirodymu. Na, ir tikėkimės, Dodo Lastausko žmona rado tikrai garbingą vietą, kur padėti tą apdovanojimą. Kalbant apie Davidą Afonso, 33 metai šiam treneriu, aišku, jau eilę metų jis gyvena Lietuvoje ir ne pirmo sezonas, kuomet ir bangą treniruoja, bet ne jis yra antras pagal amžių, pagal jaunumą, o Metijus Silva, kuriam 31. Metijus Silva matyti ir girdėti galėsime jau sekmadienį, kuomet Vilniaus Riteriai žais prieš Kauno Žalgirį. Tos rungtynės bus transliuojamos TV6 eteryje. Čia dar viena geltona kortelė ir dar viena pražanga Pirogovas. Atsiprašo savo varžovo. Kilnus gestas, 13-asis numeris baudžiamas geltona kortelė. Ir jam ketvirta beje, geltono kortelė, tad Riterių gretos paskutiniam turui retėja. Sūduvos gretos be abejo paskutiniam turui retėja. Riteriai bus tas Sūduvos varžovas. Na, o galbūt po šios situacijos, apžvelgiant dar šį turą, galėsime paminėti, kas gi laukia visų sirgalių. Sekmadienį minėjau Riteriai prieš Kauno Žalgirį, TV6 televizija, LFF stadionas Vilniuje,
Transliacijos pradžia 17:30, rungtynių pradžia be 5 minučių 6 vakare. Na, taip pat sekmadienį dar bus vienerios rungtynės Alytaus Dainava prieš Panevėžį. O geltona kortelė bus parodyta ir Bangos atstovui, atrodo. Vienas iš Sūduvos žaidėjų yra susižeidęs. Fiodorovas ten buvo trumpam palikęs aikštės ribas. Kortelių padaugėjo šiame kelinyje. Na, minėjau, sekmadienį Dainavo prieš Panevėžį. Ir dar galima įterpti rytojaus tvarkaraštį. Rytoj 13 valandą Džiugas prieš Šiaulius Telšiuose ir 15 valandą Hegelman prieš Vilniaus Žalgirį Kaune. Toks tas 35-asis turas. Inlolako jode. Su kamuliu baudos aikštelėje jo perdamas Fiodorovui. Jo smūgis kairė koja, čia pavojinga situacija, galbūt ne pats Fiodorovo bandymas, bet ten galėjo. Ir Remsis ir dar buvo šalia komandos draugas nukreipti kamuolį į vartus, kaide ten buvo. Keitimas Sūduvos komandoje. Ernestas Burdzilauskas yra išimamas, Ibrahimas Olasibikanas pasirodo aikštėje, na tai turbūt keitimas ir siekiant išvengti galimų problemų kiek vėliau šio kėlinio eigoje. Burdzilauskas jau turi geltoną kortelę ir matėme tą situaciją visai nesenai, kuomet Dauda Švėgžda pasikalbėjo su Burdzilausku. Čia nuošalė. Ir Ibrahimas Olasibikanas pasirodė sudėtyje. Žaidėjas, kuris praėjusiame mače pasirodė sužaidus beveik 70 minučių. Keitė jis tada tiesa Stankevičių. Ir Olasibikanas 82 kontratakoje sugebėjo pasižymėti ir įvarčių. Antruoju savo įvarčiu šiame sezone. Šiandien kuom įdomios dar šios rungtynės, kad galima tiesiog atskirai stebėti abiejų komandų trenerius, kurie yra gyvi, emocingi, energingi, nenustykstantis kartais savo vietoje. Karlosas Eduardo prie kamuolio buvo pražanga. Jo perdamas į baudos aikštelę apsigina Sūduva, bet ataka vis dar tęsiasi. Eduardo dabar jau žaidimo atlieka perdamą į baudos aikštelę, atsisinė galvą, bet nebuvo, aišku, dėkinga situacija Brazilui. Atlikti smūgį, aišku, jis ir ne pats aukščiausias. Daugiau nei 10 minučių yra sužaista antrajame kelinyje. Šveikauskas rodo, jog kamuolys turi atitekti šeimininkų komandai, taip ir yra nuo Fiodorovo. Jis paliko aikštės ribas.
Kol kas antrajame kelinyje matėme tą Sūduvos situaciją, kai Aivaras Semsis ir Kojode galėjo uždaryti tą Fiodorovo smūgį. Tai buvo gal ryškiausias svečių išpolis antroje dalyje. Banga taip pat savo galimybių ieško, kaip ir dabar Cesinė. Piliukaitis ir Venskus taip pat atakoja ir čia Cesinė. Giedrius Zenkevičius preciziškai statosi kamuolį. Šiandien kol kas abiems vartininkams pavyksta išlaikyti savo vartus sausus, bet dar lieka daugiau nei pusvalandis. Piliukaitis dabar kiek gausesnėmis pajėgomis atakuoja Banga, kadangi keturiese jie ten buvo, dabar aišku prisijungė ir Gonzalo Viera, bet ir kamuolys nukeliavo šiek tiek atgal Sūduvai sėkmingai sugrįžus į gynybą. Karlosas Eduardo pataikė į varžovą ir ten gali reikėti pagalbos. Panašus skausmingas tas buvo kamulio pataikymas. Baltrūnas sugėrė tą smūgį, aišku, atsiprašo Eduardo. Šiaip pakankamai korektiškai vyksta ši dvikova. Nors tikrai esame turėję tikrų aistrų. Ir tikrų pliūpsnių iš abiejų komandų ir žaidėjų ir trenerių į man konkrečias kai kurias rungtynes šiame sezone. Dar vienas švilpukas. Alas Subikanas. Praktiškai pirmieji jo prisilietimai prie kamuolio, visai nesenai jis pasirodė aikštėje. Dabar jis priekyje Šveikauskas. Ten kamuolį išmušė. Ir dar kartelį tą daro Banga. Vėlgi reikės varžovams gražinti kamuolį už šoninės linijos. Na, Banga kaip ir praeisis metais čempionatą užbaigs rungtyniaudami su Šiauliais. Tiesa, šiemet situacija skirtinga. Jeigu pernai tos rungtynės čia Gargžduose 36-ame ture jau nieko nelėmė nei vieniems, nei kitiems, tai šiais metais rungtynė Šiauliuose gali lemti labai daug, ypatingai namų komandai. Jeigu Banga šiandien nepralaimės, jie ir patys dar turės tikslą siekti pergalės rungtynėse Telšiuose, kovojant vėlgi dėl tos pačios šeštos vietos. Na, šiaip, kad kai kurie Sūduvos žaidėjai gauna tas geltonas korteles, kurios jiems yra ar tai ketvirta, ar tai aštunta, tai geriausia naujiena yra Riteriams. Bet vėlgi, dar ir iki paskutinio turo. Gali būti ir atsakytas devintos vietos klausimas, ką gali žinoti. Kaip sužais Džiugas savasis rungtynes. Cesinė. Fiodorovas su Baltrūnu kamuolį perima ir dabar nepavyksta tiesa Fiodorovui kiek toliau išmušti to kamuolio. Visai šalia jis tą kamuolį išmušė,
O Sūduvos komandoje turėsime vėl keitimus. Šį kartą Dovydas Lastauskas dvigubą keitimą atliks. Ir du patyrę saugai pasirodys aikštėje. Levanas Mečerašvilis ir Jūnas Suzuki. Tiesa, atrodo, galbūt dar kiek vėliau tie keitimai bus atlikti, nors tiek Mečerašvilis, tiek Suzuki jau buvo pasiruošę. Čia klaida atliekant perdamą. Šveikauskas tą kamulį prarado. Kajode. Pataikė Januševski, dabar atlieka perdamą Stankevičiui. Fedorovas tęsė ataką, bet banga apsigynė. Kajode. Šį kartą jau nepavyko sužaisti čia sėkmingai. Bet kova duoda savųjų vaisių ir Sūduva tik dabar jau. Galutinai turės grįžti labiau į gynybą, kadangi kamuolys atitenka bangai. Na, o keitimai atliekami yra šiuo metu ir mano minėti. Levanas Mačerašvilis ir Jūnas Suzuki. Mačerašvilis keičia Aivarą Emsi. Latvis šiandien keletą sykių buvo pastebimas, bet ryškių progų neturėjo. Levanas Mečerašvilis vietoje jo. Na, o čia panašu, kad gali šios rungtynės šiek tiek ir užsitęsti, nes pasidarbavo Gargždų komandos gerbėjai, bet kol kas dar atliekami keitimai, nors matome Levanas Mečerašvilis užsidengęs, visi užsidengę nosis, Jūnas Suzuki pakeis Pirogovą. Na, iš tikrųjų toks stiprus pirotechnikos kvapas. Nenumatyta pauzė praktiškai įpusėjus antrajam kėliniui. Ir dėl šios priežasties ir laiko turėtų būti kompensuota daugiau. Na, bet pakankamai vėjuota ir tikėkimės greit. Tas vėjas savo darbą padarys. Na, tai Tigrų ekipa štai taip atsisveikina, galima sakyti, su šiuo OptiBet lygos sezonu. Paskutinės namų rungtynės, na, aišku, dar tikėtina, kad banga savųjų sirgalių sulauks ir paskutinėme mače, bet jis jau bus išvykoje Šiauliuose. Na, maždaug apie porą minučių užsitęsė visa ši situacija, aišku, buvo ten ir keitimai atliekami, dabar galima žaisti toliau. Pažiūrėsime, galbūt kažkiek išsimuš iš ritmo Sūduva ir čia galėjo taip atrodyti Ignas Venskus. Vėl buvo ieškomas priekyje, bet šį kartą būdamas gynėjų apsuptyje Venskus nieko įdomesnio nenuveikė. Cesinė atsilaisvina nuo varžovo, jo bandymas, bet čia pritrūksta ir matome, kaip nori pats žaidėjas. Rykšta energija ir apgailestauja dėl tokių nesėkmingų situacijų. Norėtųsi ir jam gal sėkmingo sezono pabaigos, pasižymint ir įvarčių. Bet banga, sakyčiau, žaidžia visai tradicinę savo rungtynes, kuomet na, nėra tų įvarčių. Ir žiūrėsime, ar jų šiandien apskritai bus. Nes sužaista pusantro kėlinio ir 0-0.
Zenkevičius, Živanovičius. Geležinis žmogus. Aleksandras Živanovičius. Jam jau 36. Bet kai žaidžia, Živanovičius yra nekeičiamas. Praktiškai nekeičiamas. Na ir jis pagal sužaistas minutes dabar jau yra pirmas. Vytautas Černiauskas buvo pirmas pagal minutes iki šiandien. Živanovičius jį jau aplenkė, aišku, Černiauskas galbūt dar žais šiame ture. Na, bet kokiu atveju. Živanovičiaus minučių kiekis yra perkupęs jau 3100 minučių. Baltrūnas ir čia jau gaudomas yra Žygimantas, turbūt pati lengviausia šiandien geltona kortelė, Karlosas Eduardo pyksta, na bet labai akivaizdžiai jis ten gaudė savo varžovą ir Karlosas Eduardo taip pat šiais metais su kortelėmis pasistengė kaip reikiant 10 geltona kortelė. Ir jis beje tampa pirmuoju 10 būtent geltonų kortelių gavusių žaidėjų. Kalbant apie visus A lygos futbolininkus. Išsaugo kamuolį Sūduva, Kojodė pataiko į varžovą. Šulcas dabar kiek kamuolį išmuša toliau, Ignas Venskus. Ir Banga bando pradėti savo ataką, Cesinė priima kamuolį prieš į Živanovičius. Atskuba ir papildymas. Vėl Cesinė. Šį kartą jau kur kas smagiau priekyje, kai yra ir komandos draugų, jo perdamas Dubickas buvo šalia ir jį pataiko kamuolys. Davidas Afonso kol kas korekcijų aikštėje nesima, na, galbūt vėlgi tie jaunieji komandos nariai gaus savųjų progų. Maksimas Andrejevas žaidė startinėje sudėtyje dvikovoje prieš Riterius. Minėjo Ambrazaitį, kuris tada pasirodė aikštėje, aišku, šiandien jo nėra registruoto dvikovoje, bet yra Erikas Kirjanovas, kuris taip pat buvo pasirodęs tame mače. Čia Januševskis taip pat gauna geltoną kortelę, antrajame kelinėje daugiau tokios kovos, kurią teisėjai vertina geltonomis kortelėmis. Januševskis nuskynė savo varžovą ir gauna 8 geltoną. Šiandien tos kortelės, tie kas gauna jas, yra pakankamai skaudžios ir brangios. Į nugarą Fiodorovui stumtelėjo Januševskis kūnų. Ir šio vidurio gynėjo prieš Šiaulius neišvysime. Standartinė situacija, čia bent jau apsiginti pavyksta šeimininkams. Mantas Bertašius. Kartas, kuomet jis gina komandos vartus. 36 įvarčius yra praleidęs. Žygimantas Baltrūnas. Na, savo pavardę ryškiau privertė visus pasidomėti, kas tai yra. Kuomet rungtynėse praėjusiais metais prieš Vilniaus Žalgirį sužaidė sėkmingai, pasirodydama startinėje sudėtyje. Nuo šiais metais mums yra įprasta, kai Baltrūną matome pagrindinėje sudėtyje, bet praėjusių metų Sūduvoje tai buvo retas įvykis ir
Tuomet Sūduva sugebėjo sužaisti su Žalgiriu lygiosiomis, o Baltrūnas turėjo savo geras rungtynes. Čia smūgis į vartus. Bertašius. Šiandien tokius kamuolius susirenka. Banga taip pat. Daro keitimą Valdas Paulauskas. Keičia Ignavenskų. Pagal numerius labai paprasta. 77-ąjį palieka, keičia 79-as. Valdas Paulauskas taip pat buvo iškritęs iš rikiuotės. Buvo klausimų kalbant apie jį kiek anksčiau. Dabar jis metamas į aikštę ir dar sužais apie 20 minučių, pridedant ir pridėtą laiką. Pražanga. Dovydas Norvilas jau norėjo tęsti žaidimą, bet pamatė, jog Cesinė dar yra ant dirbtinės dangos, dabar Šveikauskas padeda saugui atsikelti. Kyla vėl triukšmo lygis stadione. Maldos Paulauskas rungtyniaus ten priekyje. Fedorovui nepavyksta pasiekti kamuolio. Nusivylęs ukrainietis, galėjo būti pavojinga ši ataka, jeigu būtų pavykę. Išsaugoti kamuolį Artiomui. Na, iš tikrųjų, šiaip stebinti šių dviejų komandų žaidimo šį sezoną, nebūdavo tos rungtynės pačios rezultatyviausios, kai kurios galbūt progų skaičiumi buvo ryškesnės, kai kurios mažiau ryškios, na, bet bent po įvartį būdavo pelnoma ir nugalėtojas paaiškėdavo. Šiandien kol kas rezultatas yra 0-0. Banga dabar rezga savo ataką. Cesinė daug erdvės čia, jo perdamas ką tik pasirodžiusiam aikštėje Paulauskui. Šis grėbėsi už galvos. Nepavyko ten sėkmingai pataikyti į kamulį šiam žaidėjui. Septyniasdešimt septynios minutės yra sužaista. Gončaras ten gražina kamuolį žaidimą. Stankevičius. Na, galbūt dar kiek ankstoka kalbėti, kadangi laiko dar yra, bet Banga šiais metais tik du kart buvo sužaidusi nulinėmis lygiosiomis A lygoje. Vienos rungtynės buvo prieš Riterius, kitos prieš Kauno Žalgirį. Tad nors komanda muša mažai, bet bent po vieną įvartį dažnai jie sukrapšto. O jeigu ir patys nepelno, tai varžovai tada bent jau pasižymi. Davidas Afonso taip pat ruošia dvigubą keitimą ir aikštėje pasirodys. Mano jau prieš tai paminėtas Maksimas Andrejevas, taip pat ir Karolis Žebrauskas ruošiasi sugrįžti.
Maksimas Andrejevas keičia Karlosą Eduardo. Ir Karolis Žebrauskas keičia Cesinę. Aktyvus buvo Cesinė, bet šiandien ir vėl be įvarčio jis. O kalbant apie Karolį Žebrauską, buvo gavęs traumą ir pakankamai ilgai buvo iškritęs šis saugas iš rikiuotės. Ir paskutinis jo pasirodymas A lygoje buvo dar tose pergalingose rungtynėse prieš Džiugą. Tai buvo ta paskutinė pasiekta pergalė rugsėjo 23-ąją. Tad nepilnai pusantro mėnesio nerungtyniavo Žebrauskas. Šiandien sužais šiek tiek. O Maksimas Andrejevas, minėjau, taip pat pasirodė aikštė žaidėjas, kuris 15 kartą žengė aikštę šiame Optibeta lygos sezone ir iki šiandien buvo sužaidęs beveik 360 minučių. Na, tai yra maždaug po 25 minutės per kiekvienas rungtynes. Šiandien šiek tiek mažiau tų minučių bus. Dabar Andrejevas su kamuliu. Bet nesėkmingas jo pirmasis veiksmas. Fedorovas. Kajadė, Losebikanas ir perdamas į baudos aikštelę, bet ten kamulį išmuša banga. Konstantinas Šulcas. Ten sužaidė gynyboje. Čia žaidžia ir Andrejevas. Sankevičius. Jo, perdamas Mačerašvilis. Na, jeigu būtų aukštesnis, jeigu ten būtų emsis, ką gali žinoti. Galbūt ir pavyktų jam pasiekti kamulį. Mačerašvilis nėra labai aukštas ir nepasiekė kamulio Kartvelas. Minėjau bangos nulinės lygiasias, Sūduva tris kartą šį sezoną yra sužaidusi 0-0. Visai nesenai buvo vienas toks kartas, kuomet Marijampolėje vykęs mačas prieš Džiugą baigėsi be įvarčių. Na ir su tais pačiais riteriais Sūduva vienas iki sužaidė lygiosiomis ir taip pat buvo, na, turbūt skambiausios lygiosios, nulinės lygiosios, tai yra prieš čempioną Panevėžį. Blokuojamas perdavimas. Šulcas kamuolį perėmė. Andrejevas. Dabar nuo varžovo kamuolys palieka aikštės ribas. Kol kas ir toliau šiame ture liekame be įvarčio, bet aišku, tik pirmas susitikimas yra žaidžiamas. Po šiandienos liks 9 rungtynės. Šiais metais tas čempionatas baigsis šiek tiek anksčiau, negu buvo pastaruosius metus. Sūduvos komandos ataka Šveikauskas labai sėkmingai ten apsigina ir išvengia ir kampinio ir tiesiog padeda vėliau Mantui Bertašiui tą kamulį pasimti. Januševskis. Žebrauskas ir Šveikauskas. Bangos ataka, perdamas čia į baudos aikštelę yra galimybė mušti įvartį ir 1-0. 83 minutė muša įvartį Vilius Piliukaitis antrą kartą bausdamas Sūduvą šiais metais. Na, iš tikrųjų, ten jau pirmoje situacijoje galėjo būti įvartis, bet reikėjo ir Piliukaičio paslaugų. Banga vėlgi parodo savo tradicinį veidą. 0-0 ir atrodo rungtynės eina link lygių, jau pradėjau dėlioti situaciją, žiūrėdamas kaip banga žaidė iki tol, kuomet būdavo 0-0 ir štai čia vis tiek kažkur galimybė
Gargždai surado, buvo ten kontaktas prieš Valdą Paulauską, Piliukaitis pirmas prie kamulio ir 1-0. Kadaise Sūduvai mušė 4 minutę, dabar muša jau įpusėjus 84 minutei, na aišku, šiek tiek anksčiau jis pasižymėjo, dar kol džiaugiasi banga. Įvartis iš tikrųjų labai svarbus ir be abejo, noras yra užbaigti tą pasirodymą namuose sėkmingai, pergalingai. Na ir jeigu dabar žiūrėsime į 6 vietos likimą, banga priartėja prie šios vietos. Dar neskubėkime. Bet žengtas nemažas žingsnis. Mačarašvilis. Jo bandymas, Mantas Bertašius. Stebėjo situaciją. Smūgis į vartus, bet aišku, tai yra vartininko pareiga. Tokioje situacijoje gelbėti ekipą. Dešimtojo jubiliejinio laimėjimo siekia aikštės šeimininkai. Kol kas 9 pergalės, 6 lygiosios, 19 pralaimėjimų, 33 taškai šiais metais yra surinkti. Ir tai yra jau geresnis pasiekimas lyginant su praėjusiu metu čempionatu, kuomet buvo užimta 8 vieta ir buvo surinkta 30 taškų. 2021-aisiais komanda baigė 7 vietoje, nors ten aišku fantastinė buvo čempionato pabaiga bangai, kuomet liko šie ekipo lygoje, nors realiai galėjo kristi. Bet sėkmingai viskas susidėliojo ir 2021-aisiais banga surinko 36 taškus. Būtent tiek po šių rungtynių gali turėti Gargždai. Čia jau nesėkmingas perdavimas. Dabar jau paskubės, net nebejoju, Zenkevičius. Dovydas Lastauskas taip pat, matydamas situaciją, reaguoja ir įleis į aikštę polėją Meinardą Mikulėną. Taip pat aikštė ir Tautvydas Burdzilauskas. Turėtų pasirodyti, o čia 1-1, nuošalės taisyklė buvo pažeista. Ir įvartis nėra įskaitytas, nors Sūduva jau triumfavo, bet iš karto žvilgsnis į teisėjo asistentą, kuris buvo pakėlęs. Vėlė dar kartelį, na čia aišku iš šio taško matyti nuošalės sudėtinga. Meinardas Mikulėnas jau aikštėje. Tautvydas Burdzilauskas keičia Igorį Gončarą. Na, protokole Burdzilauskis įrašytas 29 numeriu, na matome, kad tiesiog pridėta tas 9-ukas. O Pijus Rebalius dar taip pat pasirodė aikštėje vietoje Viliaus Piliukaičio įvarčio autoriaus. Srebalius buvo prieš paskutinio bangos įvarčio autorius į Riterių vartus, tada tas įvartis taškų neatnešė, čia gali Piliukaičio įvartis ir visus 3 atnešti. Na, tiesa, tik nepastebėjau, ką pakeitė Meinardas Mikulėnas. Tuomet, kuomet jis pasirodė aikštėje, stebėjome tą pakartojimą, kuomet buvo pelnytas įvartis iš nuošalės.
Banga jau niekur neskuba. Čia vėl Bangos gerbėjai norėtų baudinio, bet jo negauna Meinardas Mikulėnas. Ir kamuolys išliks Sūduvai. Pražanga, Gonzalo Vera. Ten nusikalto. Fedorovas beje buvo pakeistas. Vino Suzuki. Na, iš tikrųjų įdomios rungtynės. Pirmas kelinys toks, sakyčiau, buvo labiau apšildantis. Na, antrajame kelinėje tikrai daug kovos, daug kortelių ir pamatėme ir įvartį ir netgi ir antrą galėjome išvysti, bet jis buvo pelnytas pažeidus nuošalės taisyklę. Jis Rebalius. Jo perdamas surado komandos draugą ir čia Banga vis dar su kamuliu Norvilas. Šulcui. Sūduva gali bėgti į priekį, bet ten yra penki Bango žaidėjai. Mikulėnas kairiajame krašte prieš Januševskis. Vienas prieš vieną Mikulėnas. Daug beje laiko buvo pridėta, jeigu gerai išgirdau 6 minutės. Manyčiau, laukia dar daug įdomybių per tą pridėtą laiką, kurio yra tikrai nemažai ir paskutiniu metu matome daug situacijų tiek vienoje, tiek kitoje aikštės vietoje. Antonio Lara žaidžia tvarkingai. Žebrauskas. Pijus Rebalius. Davidas Afonso vėl jo pilna visur. Štai taip, emocingai reaguoja treneris, bet Sūduvai ten atiteko kamuolys. Teisėjų manimų kamuolys jau buvo palikęs aikštės ribas. Giedrius Zinkevičius. Eina į priekį svečiai Suzuki į kraštą Baltrūnui. Na, pasipylė nemažai tų keitimų. Kalbant apie Marijampolės komandą, kai kurie jie buvo planuoti, kai kurie galbūt jau buvo labiau padiktuoti to, kaip klostėsi žaidimas ir kokia buvo situacija. Kalbant apie pirmiausią rezultatą. Baltrūnas ruošiasi toli įmesti kamulį. Ten baudos aikštelėje matome nemažai baltą aprangą vilkinčių žaidėjų, bet aišku ir Banga. Erdvių jokių neduoda baudos aikštelėje Sūduvo žaidėjams. Olas Ibikanas. Kairia koja. Baltrūnas. Dar vienas perdamas, čia gali būti pavojus Mantas Bertašius. Yra pademonstravęs, aišku, šį sezoną ir įspūdingesnių šuolių, bet dabar tiek maksimaliai įspūdingo šuolio nereikėjo, užteko tiesiog sugauti kamuolį štai taip. Stryktelius iš savosios vietos.
Na, dar vienos solidžios, sakyčiau, Manto Bertašiaus rungtynės, jeigu dar pavyks ir vartus sausus išsaugoti. Galbūt net bus pretendentas ir į turo rinktinę. Pražanga prieš Stankevičių. Labai greit ten buvo įžaistas kamuolys, bet čia šį kartą pritrūko tikslumo ir kokybės. Nu, Banga jau niekur neskuba. Ir už tą neskubėjimą, aišku, gali būti čia dar ir geltona kortelė. Pradeda ataką šeimininkai. Karolis Žebrauskas, jo greitas perdamas, bet nesėkmingas epizodas. Suduviečiai apsigynė ir dabar jau patys Marijampolės komandos žaidėjai skuba į priekį. Meinardas Mikulėnas ten šiek tiek per toli atleido kamulį. Vėliau dar ir pargriovė varžovą, aišku, teisėjas leido žaisti toliau. Banga su kamuliu. Nepavyko tiesa to kamulio ilgiau išlaikyti. O Dodo Švegžda vis tik ten parodė kažkam geltono kortelę, tiesa praleidau tą epizodą. Buvo parodyta kortelė Mikulėnui, atrodo jam. Burdzilauskas, na kuomet nebėra aikštėje Ernesto, galima tiesiog minėti pavardę. O tas pridėtas laikas štai taip ir ištiksėjo praktiškai. Visas čia dar vienas bandymas suduvo bando griebtis šiaudo ir šį kartą to šiaudo čia kupetoje nesurado. Mantas Bertašius vėlgi neskubės, turi jis šį sezoną dvi geltonas kortelės, tad ir trečia geltono kortelė nieko baisaus jam nebūtų. Na, kadangi po šių rungtynių liks tik vienerios rungtynės Šiauliuose. Nesėkmingai kamuolį išmušė Bertašius ir pats šiek tiek galbūt nusivylęs. Šešios minutės jau ištiksėjo, dar galbūt vieną kitą epizodą matysime. Suduvo su kamuliu. Paskutinių sekundžių bandymas, Mantas Bertašius, ne iškart, bet sugauno kamulį ir tai yra viskas. Galima pasveikinti Gargždų komandą su pergale, na ir šiais metais, jeigu dėliosime tik šių dviejų komandų tarpusio susitikimus, Banga laimėjo du kartą rezultatų 1-0, dar vienas iki pergalė buvo pasiekta pelnius du įvarčius ir per keturis mačius žaidžiant su Sūduva Banga susirinko net 9 taškus ir 3 pergalės, o šis laimėjimas jiems leidžia vėl aplenkti savo varžovus ir Banga pakelia save į 6 vietą. 36 taškas, Sūduva turėjusi galimybę užsitikrinti 6 poziciją, to nepadaro ir dabar krenta į 7. Sūduva lieka su 35 taškais. Na ir čia dar į šias komandas gali taikytis Alytaus Dainava fantastiško čempionato finišo atveju, bet viskas dabar jau yra Bangos rankose. Jie turi pranašumą tiek prieš Sūduvą, tiek prieš Dainavą ir turės rungtynes lapkričio 12 Šiauliuose prieš Saulės miesto komandą. Na, o Marijampolės Sūduva savo sezoną užbaigs namuose rungtynėmis prieš Vilniaus Riterius, taip pat lapkričio 12. Gargždų ekipo žaidėjai atsisveikina su savo komandos gerbėjais. Na, turbūt didžiai daliai jau viskas. Sezonas yra baigtas, bet dar galima, aišku, keliauti ir palaikyti komandą Šiaulių mieste. Taip, atidarėme 35-ąjį turą,
rungtynės tikrai gavosi įdomios, atkaklios ir įnirtingos. Su jumis buvęs aš, Dainius Černauskas, atsisveikinu ir toliau stebėkite OptiBeta lygą, kadangi po šiandienos lieka tik 9 kartai, kuomet bus galima šiais metais mėgautis A lygos futbolu. Iki! OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja, svarbiausia suprasti. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos. Nuobodu tu, pastatavęs televiziją, nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Futbolo radijas Radio Centras. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.